Sveiki visi, šiandien su draugais žygiuosim prie Švenčionėlio, 20 kažkur kilometrų iki ežero. Iki štai šitą ežerą stovyklausim ir žygiuosim atgal. Tai va, tokia programa. Gal dar kažką išsivirsim ant laužo, papliurpsim, pabūsim gamtoj, pamiegosim ir va, likit kartu. Rytis iš ryto bus, ar? Prisijung, sakė, kažkaip vidury. Na, jau ne GPS'ą. Kur pumans? Dviratkė. Da, esu jau myna. Kažkur. Kur einam, kur einam? Biškį paeisim va taip va. Va taip va? Arba galime į žemyn iš tikrųjų ten tiesiog leistis į tą... Atsimintas, kur slėnis to taku tokiu. Taip, varom ten. Ai ne, jis yra čia toliau, tai mes grįšim per čia. Tai tiesiog varom taip tiesiai, žinai, nusileisim ir... Ir nu kaip vesiu, taip ir visim. O, žiūrėkit. Kažkas su dviračiu. Taip ir minsim. Jo. Viso, varam. Čia pavasarį faina. Belia kiek paukščių. Kažkada plan, mes pavasarį šitam geską buvom? Kaip buvo? Ten tų visų pempių, viso ko, čia pilnas laukas, va tas paukščių skė vituriai ir panašiai. Žiūri, faina. Jo, jo. Pelkynį. Jo, ir čia per visus to švenčionėlis eina. Ten. Dar nuo pusė yra. Dalį apkabyti. Nu jo, galim ir prasiplaukti. Kai traukinį varūną nespėsiu. Galėsit. Būt nuardė, kaimiečiai savo žinai pasiemė. Bet ten gal kas ne... Čia atrodo buvo kaimiečių šitą. Leiptas va žmogaus. Ai, jiem irgi tada. Jo. Jiem nuspėsit. Nu, lašiša, kur lašiša? Ką? Tavis laukia lašišas. Nu? Šiaip nėra gili labai šito vietoj. Tiek šiais ką? Išėmėna gal šiaip nėra jau baisiai kažkai gili? Yra duobė. Duobė gal jau. Va, palė. Tuo, tik marozį vaikys, taip net ir negrįžti, žinai. Ne, jis gal net netojus. Tuoj su... Va, taip, nuok, kaip ir pirūra tau sakė. Jo, reikia slėti. Tokie sentidėjai gydimo jums. Gerai. Tokie žiaurus yra, kur tipo... padaryta, kad čia pneumatinis vamzdis išlystų. Aš mačiau kažkokį judę, kad tipo... palykė dvyratį, nu, tipo, jeigu vagis atsisės, žinai, ką šautų į šikną, juodukų kiek prišaudė. Ai, jau, tu net pasitė jungi. O ten koks pultelis, žinai, pneumatinis. Šiaip tai užjau. Pasimaudyti ir...
Стоим, че? Да. Нормально, виска. Ir ten gerai atrodo. Meškai pasiėmės? Ne, ultralai. Va, dar meškerį reikia, kad... Prie šito, jo. Nu. Duresnį valą, žinai. Ne, paėmė normalią meškerį, kuri, žinai, įsiausia. Teleskopinė. Per pusę ją padalinė, kai vieną vadą, kitą vadą būtų. Po to atėjai į vietą. Kartuškį užmėtė ir... Nu, ir visą. Altitude, 1 meter. Altitude, 1 meter. Kur? Ten, sak. Kas? Šiandien vandens daugiau. Šiaip galim praeiti tą keliu, va ten praminti ir paskui pelkę gal išbristime. Imbu šitą dviratį. Ir vesk pats. Kas kalbs, nu? Eina čia? Jo. Reik prisėsti. Jo, bet nori padaryti, kad galėtų pradėti kis protų. Ką tokio ir girdėjau, kad tai buvo tam. Norėtų priversti pagal alę. Įsiraiškiai kitaip bus. Ūkinė veikla lygdė. Sveika miško, iškirsti mišką. Sveika, žinai, vat, lietuvių tautai prasinaikinti, išsidaužyti. Sveika. Negali nekirsti miško, žinai. Tai aš, žinai, nesu prieš, bet tiesiog, manau, kad yra pakankamai... Bet turėtų... ...žemės, kur tiesiog kaip jisai plantacija ir pofai, turėsit ten tų grožių, plokščių, viską. Tai yra brandus miškas, ta prasme, tegul ir formuojasi. Tai yra formuojasi plonas, iš kurių aš, žinai, ten per biologinį įvairovę klėties. Mes... Iš jų galėt klysti, padyšti, žinai, ir nu, užtikrins, kad ten būtų. Dabar tokių senų miškų, tai nu, nėra daug Lietuvoje. Nėra. Senų, ta prasme, kur neliesti. Kaip Punios Šilas, ten jo, va, tokie. Kažkokie dalykai. Vingio parkas. Vingio parkas, ne. Tai, bet tas įspūdis labai juntamas, kai eini į Punios Šilą, ten tie medžiai, tokie, žinai, aukšti, stori, kamienai. Tokias lietuviškas sekuojas, toksai, jo, va, tai tokia mes būsena, o čia toks nulat irgi. Papiermalkės, na. Čiau tokia dirbtinė jaučias aplinka. Varom ir viskas. Į šiaurę čia kryptis? Ne, šiaurė yra, va taip, va šiaurė. Ant žemės, kaip parodyk. Nu, žiūrėk, va taip yra. Taip, tai čia šiaurė, šitas keliukas. Ne, tai ta rodiklė rodas? Ne, rodiklė rodas. Va taip bus, ir tada šiaurė yra tenais, jo, tiesiog. Ai, nu, nu, taip. Ne, žinau, aš tai manau, kad čia mautis bats ir nebesuksiu smegenų. Šis gerulis. Ką jūs manat? Ama, aš pulmano variantą svarstu ant tų ponio, na vieną, ant kitą užšokti. Nu, ble. Ar niek. Bet jis gal padėjo paskui laikyti. Tok. Vaikai, cari. Nu, ko dar ne kitam krante? Sėdžiu čia. Šalta. O, užstrigo tau viršuitą. Palaukti jam viską. Galim mesti, jeigu nori, jeigu taip. Ne, va taip, gražiai.
Gerai, tai dar kilsiau į priekį. Lengviau pasakyti, nei padaryti. Nu jo. Jo, va, būtent. Ramiai. Nenuspirkit manis. Aš ten kava užu. Laikai. Oi, kava. Tuoj. Taip, dabar reikia nusiteikti, kad skausmus tai tik galvoj. Jo, reikia greičiau kitą krantą priims ir atgalį. Patrauk. Palauk, jūs kabina. Davai. Gerai. Gerai, gerai, šiuo tu. Ola, Opa, kva. Įkritau, aš irgi dar. Įkritau biškiai. Stokis iš karto antras. Dar vieną paduosim, lipk ant to rasą pačią. Va, nu kai įtvirtinti. Tau, kai seniesi, ne? A? Seniai batus. Jo. Ne. Nu, ne dar. Ne švapia vidui, bet. Ai, ne švapia vidui. Virš bato jau švapia. Išdavykas. Šalta. Lemba rūdnai gal tau geriau pažiuočina. Ne, jis gali jį remti. Arba taip, jo, geras. Jeigu negaila. Kas buvo? Galvojau, nusprendė į kitą pusę, jį atrodė taip drąsiai. Apsuko, ati. Sako, gans, kad čia paistyti. Nu va, maladėt. Paimti, vyriti kažko. Šiaip, ne. Filmuojam dabar negalėjom. Ne, išvis, ten gerai, gerai. Ten kaip per pelkę kažką dėjom, kai roks, ten įtrius. Pavaukas motkino, stovėkas. Tas savo didelio kūdį. Tai va, kokiau yra blokų, galim tiltos galim. Galim sodybą statyti ant senų pamatų. Nežinau, aš pas centro variau. Aš irgi pofikį, ta prasme. Tiesiog eit, nes jeigu sustosi, žinot, jo. Aha. Tiesiog. Va, lip čia, jo. Neški tokia bidėdė, ne? Gal čia va mes. Stamauk. Net neišpilk alaus! Eik tu peklą nalą išpilni! O čia zaibys, pulmonai eik. Palio medžius. Ai, nu alą aš geršiu. Man atrodo, nuskėsiu to rastą. Tikrai nėra. Bėk, Justeli. Žinok, jeigu sustosis, vyksi. Tiesiog bėk kažkiek. Sausi, jis tokie. Nebėjau, biškai graigiai. Žiūrėjau, šviesos greitis. Pumonui, davai. Likai vienas, davai. Aš šiukšlių belekia. Aš ir? Kažkur kažką pjauna.
Давай. Хлеб. Ир. Gali. Да, что, гори. Йо, хорошо. Поймси Янас. Ка? Ман, ой, ну ка тип. Рик баланса сурест. Gerai, aš tai bandysiu nusistampyti. Škliuvai. Greičiausiai. Bliavo. Davai, gal imam po dviesį. Nu ne, čia tik duobė sumaisė. Su paimtą mažesnį. Na žiūrėk. Taip. Virvelė. Tentui. Reiks keturių kulų. Taip. Dar vieną. Bungee cord. Ir pirmyn. Tempiu tentą. Šilta tai. Скажи, какие дидели вея. Дай. Жемин полезно, да? А ты бы скажешь, столько. Specialiai. Kad nesužalot medžio nuo savo svorio. Ale. Ir sekantį. Trumpiname. Ir ką, tu paprasčiausiai.
Vieną karabiną, antrą karabiną ir pirmin. Reiks pakelt šitą galą. Tai va, kaba kuprinė, hamakas, hamakė striukė, kilimėlis, miegmaišis, striukė nuo lietaus. Nu ir viskas. Ir ten toliau ežeras. Tai taip setupas atrodys. Biškai toks prapučia, bet ne per daugiausiai. Turim vieną imo hamakėlį. Irgi forma tokia įdomi. Imo Dry Fly Raintorp. Super. Nu, dabar palapinių miestelis. Tunelinė. Palapinė. Piramidė. Ir emo dar vienas. Arba išmėsit, arba į laužą pakepsit. Netrūk. Pasatyk. Tu turėsi ką kelti į YouTube, klausyk į žodį. Gali muzikytą uždėti. Lūpas jūgė, matai, ką kažką netu. Kabos būdą. Tai realybė. Neslėp balionams, neslėp pažaisimą. Neslėp tam. Minuotvodį galim padaryti. Reikia vamžių iš medžio padaryti. Oi, kai gerai. Startuoti, ne? Da. Neprisilės prie puodo, degins. Nu žemė dar paimk, kol tarakonai nešnišioja. Bet dar valgom. Ai, sušakai, nu pys... Ne, tu ten p***ės. Imk. Ne, va, gerai, da. Su pėliu per aliuminiją. Nu. Nu, aliuminijus, dar p***. Reik bulios į paviršių gal ir tiek, kad panertų. Ne, čia nereikia vandens, nereikia, ne. Nu, dabar va šito stiklai... Ne, nešiu aš vienas dėlės kuprinę. Tiesiu tiek. Kol kas nors kits paėms. Ką, kentiesi va įprašinėjai, duot. Ir sugeda technika. Davai, pylam. Gerai, čia. Tomkos arbatas dar. Nu. Tada iki kitą kartą ištrauksim, varysim dešros, troškinio ir... O, Arūnas, stotį pasiekti. Kiek valandų? 7. Labas rytas, atsikėlėm su nuostabiu vaizdu į ežerą. Kėlėmės, lankstamės, pakuojamės ir varysim link stoties.
Vakar prabrydom. Tai sunkus yra neskubėti. Kai sugalvojo, kaip išnaudoti pelkį? Vabžių viešbutis. Ir šiaip neprieitum čia niekaip.